atėjo laikas, jau reikėtų atsinaujinti, nusipirkti dar vieną miškovežį, ne? 21 metais nusipirkom vieną miškovežį, sumokėjom be priekabos, man atrodo, 200 tūkstančių ar 210 tūkstančių eurų. Nerentabil. Nu, ta prasme, pirkti, kad atlikinėt paslaugą, nu, čia tiesiog kaip ūkininkui reikalingi kombines, kuris kainuoja, nežinau kiek, bet tikrai, manau, daugiau negu 400 ar 500 tūkstančių eurų. Nu, dar priklausomai nuo parametrų. 2023 pirkom, jau mokėjom 235 ar 38 tūkstančius. Ir šiandien dienai 270 tūkstančių. 3 metai 5 štukų eurų skirtumus. Nu viskas brangs po 15, kiekvienais metais po 10, po 15% pabrangims. Tai aš tiek neuždirbu. Va tas ir ir yra įdomiausias, kad įkainiai tokie, kokie yra pas mumis prie uždirbimo, 3 eurai, 4 eurai vidutiniškai skaičiuojant nuo kubo, nu, mes iš tų uždirbtų pinigų nebegalim savo leistų pabrangusių prekių pirkti. Tada pagalvoju, pirkti. Nuomotis gali? Jo. Paslaugą? Jo. Ir ko gero, kad ties to ir pasiliksim, kol kas dabar tikrai šiuo metu investuoti nelaiks. Na, aišku, niekada jo laikų nebūna, nes niekada nebūna teisingas ir geras laiks investuoti, ne? Tai yra tik tai žingsnis, kurį turi padaryti. Ta žingsnį reikia žengti vieną kartą ir tiesiog arba pasidarė ir turi, bet skaičiuojant skaičiais, nu, nebesidėlioja skaičiai. Įkainiai kokie buvo prieš 10 metų, tokie dabar tebėra. Kalbė apie biokurą ar miškus? Apie miškus, apie ta prasme, apie viską, ta prasme, jie tokie yra, nes tiesiog konkurencija neleistų jų pakelti. Aš negaliu pasiūlyti kaip pavyzdys klientui, va žiūrėk dabar, aš norėčiau iš tavęs uždirbti, ta prasme, norėčiau, žinai, bet rinka yra tokia, kad jeigu ne aš pasiūlysiu, tai kits pasiūlys. Tuo reikia susitaikyti.